Login yra didžiausias technologijų ir inovacijų festivalis Baltijos šalyse. Todėl nufilmuoti reklaminį klipą tokio kalibro renginiui buvo didelė garbė ir tuo pačiu didelis iššūkis. Klipu siekime pavaizduoti, kad didelės idėjos prasideda nuo mažų idėjų, kurios kyla Login festivalyje. Tam mums reikėjo nufilmuoti priartėjimą prie jaunuolio iš toli iki pat jo veido stambių planų. Ir neveltui šiam kadrui realizuoti pasirinkome mūsų SkyVideo Pro Skylark elektroninį stabilizatorių. Nesumiluosiu sakydamas, kad elektroniniai stabilizatoriai yra viena didžiausių paskutinio dešimtmečio inovacijų filmavimo srityje. Tai yra elektroninė sistema, kuri visiškai eliminuoja kameros drebėjimą ir suteikia galimybę labai paprastai nufilmuoti nepaprastus kadrus. Mūsų Skylark stabilizatorius savo galimybėmis visą galvą lenkia rinkoje esančius analogus. Jis suteikia galimybę valdyti kamerą filmavimo metu, turi labai greitą balansavimo funkciją, yra vienas akumuliatorius visai sistemai ir tai dar ne viskas.